Labą rytą. Taigi, ką turim? Turim 40 dienos rytą. Ir užgęsa kaip tik po 8, kem 7, kokį 15 minučių atsibadęs. Bet čia logikai iki marino. Žodžiu, hotelį šitą turiu pagal viską palikti iki 12 valandas. Nu, iki tada, žodžiu, bet esmė tame, kad šiandien pas manęs orų prognozė nuo 3 valandas, žodžiu, vėl žaibai, lietus ir taip toliau visą vakarą. Tai ilgai laukti tikrai negaliu, bet iki 3 valandas rodo viską normaliai. Tai, žodžiu, planas toksai. Dabar, kadangi čia be 15:09 daleiskim, nu tai kokios 10 iš čia iškilti, blogiausiai atveju iki pusė 11 ir paryti iki dviratinės. Pasistengti dviratiniai, kad suteptų man ten tą dviratį, kad mažiau girgždėtų viskas ir panašiai, nežinau, gal kokius golius pakeisti, dar kažką. Ir būtinai atsarginę padangą pasimti, nes neturiu jokios. Tai, žodžiu, toj dviratiniai ten apsisukti, ką išeis. Ir tada pradėti minti. Ir lauk, žodžiu, šiandien belekoks kalnas. Apie 50 km į kalną minsiu. Ir dabar esu kažkur 400-500 metrų aukštį, o minsiu į 1,6 ar 1,7 km aukštį. Tai, žodžiu, visą laiką kelsiu į kalną ir užkelsiu virš kilometrą, žodžiu, per 50 km. Ir, žodžiu, už tų 50 km yra hoteliuks. Tai greičiausiai tenais ir pasiliksiu. Šiandien tada, nežinau, kokią 5-4, kada čia būsiu, neįsivaizduoju tenais. Tai greičiausiai tenais tada ir pasiliksiu, nebeįdėsiu tolyn, nes jeigu tolyn judėti, tai reikėtų ne 50 km numinti, o 110, nes čia kalnais važiuosiu, tai nėra čia daugiau pasirinkimo. Tai greičiausiai imsiu pirmą variantą, kad 50 km į kalną ir biškį greičiau šiandien prasidės poilsio diena, bet tai gal ir gerai. Na tai dabar esu čia, kartas taškiuks mėlyns, ir varysiu į Metsovo. Žodžiu, čia toksai plans šiandieninis. Ir čia, žodžiu, būtų 1260 metrų sukilimą per 5 km. Taip, į viršų. Tai dar truputį pagaliu, pakimarinu. Ir reikės krapštytis iš lovos, skilti, gal dar nusimaudyti, nežinau. Dar reikės nueiti pažiūrėti iki galo batai išdžiavo, nes vakar taip džiavanau, bet prieš nueinant miegoti, nu jautės, kada tokie drėgnuoki biškai iš vidaus, tai pažiūrėsim iš ryto kaip kas. Taigi, nusimaudžiau, apsirengiau dviratininką aprangą, batai kokį 95% išdžiavę, tai bus pakankamai gerai. Koinės išdžiavusias, viskas išdžiavę daugiau, viskas kaip ir ok. Turim kiek čia, be 10. Nu tai va, tą 10 minučių dar čia pabūsiu kambarį, tos daiktus reikia pabaigti dėtis, dar čia yra truputį nesudėtų tų daiktų, vienas kits, žodžiu. Tai susipakuosiu, apie 10 kokią pradėsiu jau leisti čia iš to viešbutuką, nes 3 aukšte gyvenu, tai dar užtrunk nusileisti čia su tom visom tašėm. Ir varysiu iki dviratinės. Nu, čia viskas miesto centre yra ir pavalgyti reikės, nes jau valgyti noriu. Tai toksai plans kol kas dabar iš ryto. Taigi mes jau lauke. Dviratuks visas jau apkrauts tašėm, viskas sudėta. Susižiūrėjau, kur ta dviratinė yra. Tai 1,2 km. Tai judam dabar iki dviratinės. Pasimsiu atsarginį tą vidinį šliaupą, nes nesaugiai jaučiuosi čia, bet atsarginį jokia važinėjant apdraug kažkokia.
problemytė atsitiktų. Ir dar pakalbėsiu, gal sutaps čia man tos golius truputį, kad mažiau čia viskas girgždėtų ir cyptų. Matysiu, žodžiu, pasikalbėsiu, nuvaręs į vietą. Ir jeigu tenais apsiims kažką daryti ir truputį ilgiau tenais užtruksiu, tai per tą laiką tada nulėksiu pavalgyti kažkur. Na žodžiu, pirmai iki dviratinės dabar jodam. Ir be to dieną pradedam nuo 3548 km. Čia kažkokia statula su patrankom. Davažiavau. Nežinau, visai galingai čia atrodo. Kažkoks karą, atminimo parkas čia, kaip matau. Kažkokie su ginklais visokie pareigūnai. Čia irgi kažkoks su šautuvu rankui ir su kardu. O kas čia? Neblogai atrodo. Bandom čia kažkur įdėti tą dviratinę, bet čia va tokiais parkelių, takiukais visokiais varyti reik, pilna žmonių. Nu, tipo galėčiau važiuoti gatve, bet negaliu, nes prieš eismą čia. Žodžiu, man gaunas, tai nelabai taip išeis. Tai bandom šalia gatviukais ramiai, taip ant 10 greičio čia važiuoti, reidėti. Nureidėsim vis tiek. The Bicycle Workshop. Na tikrai čia turėtų būti. Bandom eiti vidų. Taigi atvarėm į dviračių parduotuvę, pakeitė padangas, pakeitė vidinius šliaupus, pasikeičiau grandinę ir dabar dar pakeis stabdžių tas paladėlės, nes irgi jau susidėvėjusios buvo. Plius nuplovė dviratuką, viskas tvarkoja, viskas gerai. Gerai čia žmogiuks viską dirba, tikrai rekomenduoju šitą parduotuvę, tai liuks. Na ką, dviratuks pasiruošęs tolimesniai kelioniai. Taigi dabar apžvelgiam viską. Taigi pakeitė padangą, priekinę galinę, pakeitė vidinį šliaupus abudu, ir priekinį ir galinę aišku, pakeitė grandinę, nauja grandinė, išplojo visą dviratį, išplojo visas žvaigždės, viską išvalė, viską sutvarkė, pakeitė stabdžio kaladėlės, uždėjo normales, nes prieš tai, kur buvau dėjęs kažkokias kinietiškas, sakė, ten buvo lievas, dabar Cerama, normales uždėjo, geresnės, paskui sureguliavo sėdenę, sureguliavo šitą visą daiktą, kuris man cypė, žodžiu, apie 2 valandas čia visą tą dviratį tvarkė ir už viską, už detalės 108,7 lygtais buvo, už darbą, ten valymą viską, nu žodžiu, už viską 2 pem sumokėjau. Tai, bet dabar atrodo kaip naujas dviratuks, čia ratą buvau pramynęs, tai nieks necip, nieks negirgžda, viskas labai švariai važiuojas. Tai turėčiau dabar jau be jokių tvarkymų, manau, užbaigti visą kelionę. Tai turim 12 valandą, lėkiu kažką čia greitai kažkur užkasiu minimaliai, nes kalbėjau su to žmogiu, sakau, čia gal kažkur tradicinę kokią graikišką maistą galima pavalgyti. Saka, čia nelabai, bet sakiau, kad į Metsovo važiuoju. Tai sakė, ten Metsovo nerasi, saka, netradicinę graikišką maistą, saka, visur ten tik tais bus tradiciškas. Tai saka, čia šiaip kažką užvalgy geriau, tenai saka, normaliai tradicinę maistą pavalgys. Tai taip ir darau. Tai šoku ant dviračio. Varau iki kažkokios degalinukės ar kažkokios parduotuvės, kažką pasimsiu, užkasiu lengvai ir judam į tą Metsovo. Nes už 4 valandų prasideda audra ir per tas 4 valandas man reikia 60 km kažkur įveikti ir 1200-1300 metrų kažkur tai sukilimą. Tai dar reikės gerai padirbėti, tai kaip ir nebūtų baisiai protinga dabar čia kažko labai daug prisivalgyti, nes vieni kalnus minti reikės, tai baisiai privalgysi kalnus minti irgi nėra pats geriausias variantas. Tai, žodžiu, leikiam. Užsukau į parduotuvę, apsiprekinau. Čia pasiėmiau pusryčiam, kažkokius lavašiukus išausiu su kava. Tai šalta kava ir tas bus. O čia 2 kaip 7 Daysus ir Red Bull'ų įsidėsiu į kelionę į kuprinę, nes nelabai turiu kažką atsargų maistą. Tai dabar sėdam čia ant tos paletės, suvalgom tos 2. Ir judam į kalnus. Gerai, tai kaip ir papusryčiavau, judam žodžiu atgal į savo maršrutą.
Čia truputį nuklydęs nuo to maršruto su 7,5 km. Iki ten, kol grįšiu maždaug. Tai minam. Žiūrėsim, kaip čia kas, išbandysim tą dviratuką, kaip čia ką viskas sureguliavo, kaip čia ką viskas sutaisė. Ir judam į kalnus. Tai turim dabar lygiai pirmą. Tai, jeigu nuo 4 prasidės šitie žaibai ir panašiai, tai tikrai nespėsiu tą 100 kilometrų suminti iki tenais, kur planuoju. Na, bet žiūrėsim, kaip čia kas pagal situaciją. Menam kol kas ir tiek, dabar kaip ir pasistiprinęs, esu, viskas okei. Tai pilna jėgų, išsimiegoju, šiandien irgi gerai visai. Žiūrėsim, kaip čia tie kalnai ar nepalauš šiandien manęs. Taigi reikia kirsti čia dabar tą ežerą ir tenai su tos kalnus kelsim po truputį. Dar matau, yra mini markės kažkoks, staptelsi greitai vandenuką pasipildyti. Kaip dabar iš po to visą servizą dviratuk švariai ried, jokia garsa, mini net nesigirč, kad mini, smagu net važiuoti. Jau pamiršau, kaip atrodo toksai garsas, nes taip tai mini ir visokie tokie cipimai, girgždimai, da kažkas. Dabar taip švariai viskas menas liuks. Dabar jau tikrai be servizą, manau, ištemsi iki kelionės galo. Kirtom tą ežerą, kur kitoji pusė yra. Ir prasidėjo kalnas. Ir dabar visą dieną ilgai ir nuobodžiai taip ir kelsiu į tą kalną. Žodžiu, galiu parodyti. Jeigu čia matysis. Palauk, sustosiu čia kažkur kelkraštį. Aiškiai geriau, kad matytos. Tai žodžiu, 37,5 km mastelis, tai dabar į šitą kalną kelsiu, tada biškį lygiai ir tada kelsiu į šitą. Ir bendroji kelioniai, čia visa kelionė, mano al, kur rodo. Tai žodžiu, dabar kaip tik čia esu, kur matos, ir bam, čia į tą spyglį kilsiu. Tai čia va į tą spyglį kilsiu ir ilsėsiuos viršui. Kaip čia sunkiai matos nuo tos saulės, kažkur pavysi biškį surasiu. Va kažkoks, tipo pavysiuks. Žodžiu, turim pusę 2. Iš karto užsisakau tą hoteliuką 5 eurai, kad paskui neprisigalvočiau kažkokių nesąmonių ten per audrą minti tolyn, nes tolyn labai toli. Jau dabar reikės iki to, kiek čia dar kokie 55 km ir belie kiek sukilimą. Tai jeigu dar sugalvosiu toliau, tai dar ten, nežinau, 60-70 km minti, bet tai nereik tokių nesąmonių daryti, reik biškį palisėti. Tai imu už 5 eurus ir šiandien gal anksčiau išeis pasiekti iki kokios 6 valandos tikiuosi ten būti. Tai žodžiu, šiandien kažkiek pasilisėsim. Good luck! Thank you! O čia irgi kaip gražiai atsiver. Ten kitoj pusėj ta Jonjana kažkokia, kur šiąnakt miegojau. Tai kitoj pusėj ten ir matos tie visi namukai. Tik tais jau biškį čia pakilęs esu. Gražu. Tai žodžiu, turiu vieną kaip ir tokią gerą žinią. Žodžiu, šiandien užkilsiu į tą baisų kalną ir realiai čia bus iki šios kelionės galą, kaip ir paskutinė tokia diena su tais kalnais. Paskui bus ten tų kalniukų, bet tai ten į dieną iki 500-600 metrų sukilimą te bus. Jau kad virš 1000 būtų į dieną nebebus. Čia daug pailiui buvo visokių tokių dienų, kad ir po 3 dienas, kad kiekvieną dieną po 1500 ten to sukilimą. Tai viskas, baigsis. Čia užkyla į tą kalną, nusileidžiu žemyn ir paskui jau ten iki 500 metrų aukštį važinėsiu ten aukštyn žemyn, bet tai kažko kosminė nieka nebebus. Prasidės po biškį lygumas. Tai tokia ir gera žinia. Baigsis kalnai. Tai šiandien paskutinę dieną atkentėti tų kalnų.
ir paskui bus ramu. Minučiai į tą kalną, beveik kaip karšta, prakait per visur, čia per akis, per visur bėgu. Sakau, kažkas čia ne taip, kažkas čia blogai. Sakau, reikia pasižiūrėti, kiek temperatūras. Tai spėkit, kiek rodo. To įsustosiu parodyti. Nežinau, matas, nesimato. 40 temperatūras rodo. Tai jo, suprantu, dėl ko taip karšta ir visą čia bėgu per akis, per nugarą, per pilvą, čia visur bėgtas prakaitas. Normaliai saulikį kaitina. Tai žodžiu, vėl pareiščia audra, kaip matau. Nes vakar per tą audrą iki 19 ar 18, kiek ten buvo tų laipsnių nukritę. Ir dabar rytojus vėl 40. Tai čia tavo orų permaina, tai nesąmoninga biški. Tai bandom kažkokią parduotuvikę ledą, kokį rasti nusipirkti visai, sueitų ledas koksai. Už to posūkį čia turėtų baigtis tas kalnas, kur kylu čia. Tai žodžiu, dabar esu sukilęs čia vieni tą kalną kylant 520 metrų. Tai dar čia koks 10 metrų liko, tai koks 530 metrų bus. Tada viską nusileisiu žemyn, ką čia užkilau. Ir tada bus dar didesnis kalnų sukilima. Tai čia koks 530 buvo, tai ten kokį 700 bus. Tai, na ką padarys, toks gyvenims. Nu ką, pagaliau prasideda nusileidams, biškį atsivėsinsim. Nes čia prie plus 40 į tokius kalnus kapuoti, tai nėra žiauriai linksma. Bet užtat leistas žiauriai linksma. Tai ir leidžiamės dabar. Nu, neaukės dangus po truputį. Čia tas nusileidams tai belekoks. Vis paspaudinėjus stabdžius, kad pastabdyti. Ir čia vis tiek ant kem 5 maždaug virinu pastoviai nuo to kalną. Bet tai jau neužilga, čia baigsis tas nusileidams ir toliau kelsim aukštyn. Tai tas kelsim aukštyn, mačiau 708 metrų bus likę per šiandien. Tai užkelsim. Čia dabar 5-2, 5-3, kiek čia metrų užkelom. Tai užkelsim ir to 700 pėm. Menka problemyti. Tik tais jokios parduotuvės, jokios degalinės čia kol kas nerandu. Tai nelabai išein kažkokį ledą ar kažką suvalgyti. O čia da kaip matos tilts ir nusileidim žemyn. Ave, 2,5 km mini market cafe, matau. Super! Leidžiamės iki mini market cafe. Tai turbūt pasiimsim energiaką kokį, nes tą Red Bullį ten išgėriau kažkada čia prieš kokį 5 minutės. Tai pasiimsiu energiaką, pasiimsiu ledą, gal da užkasiu kažką truputį, nes truputį noris valgyti. Ir va, Metsovo 32, tai va iki Metsovo šiandien ir virina mes. Nu ką, nusileidom nuo to kalną. Ir dabar mačiau, kad iš karto prasidės sukilims. Tai va kaip tik stojam į tą šelą, nusipirksim ledą, jeigu bus, kažką dar užkasti, jeigu bus. Gal da vandens biškį pasipildysiu ir pradėsim kelti va čia tiesiai į tą kalną. Sustojau deganę, pasiėmiau energiaką, pasiėmiau kažkokią bulką, ledą ir vandens pasipildyti. Tai žodžiu, tos 3 suvalgau, o vandenį pasiliksiu ateičiai. Nu ką, pasistiprinom, kylom į serpentiną aukštyn, čia į tą kalną, kur priešais. Tai tą čia bus serpentins. Kažkaip tais užminsim, bet čia nebus baisus tas kalnas, paskui baisiau truputį lauk. Tai žodžiu, kol kas dabar tą serpentiną užminiosim, o paskui rimtesnis kalnas lauks. Nu juoduoju tie debesiukai, vėjas po truputį kyl, žiūrėsim, gausim čia to lietaus žaibų ar negausim, greičiausiai kad gausim. Šiaip pagal viską rodo, kad už 3 minučių turėtų viskas prasidėti. Nes nuo 4 rodo, kad tipo žaibuos ir lys, o dabar be 3 minučių 4. Tai gal taip greitai dar nebus, bet už kokį 15 minučių ar pusę valandos
Manau, kad jau bus ir lietaus ir žaibų pagal tą, kaip dangus atrodo. Išvienčia va tokiais į kairę, į dešinę, kalniukai, posūkiai visokie. Žodžiu, lygaus kelią, kad būtų kokį pusę kilometrą nėra. Visai ką vien visokie čia posūkikai tarp kalnų keliukų. Tai, nežinau, biškai įdomiau negu tiesiai vien važiuoti. Iš tenais va, atvažiavau, štai zigzagais visokiais. Ir toliau čia matau tokie patys zigzagai išvienė eina. Bet artėjam link to Metsovo. Mažinam po biškį tą sukilimą. Viskas gerai. Tik tais, kad tas dangus juodoji. O čia kažkur, kad būtų užlysti, pasislėpti. Jeigu vėl škval sužeišti, ledukais daužyti, tai nelabai kažkas panašaus yra. Vieną kažkokią uolą mačiau, kad įlysti būtų buvo galima, bet tai čia prieš kokį porą kilometrų. Bet tai netupėsi ten toj uoloj ir nelauksi, kol čia pradės lyti. Mini toliau ir tiek. Kaip jau pradės lyti, tada suksis iš padėties. Kai vis kaip važiuoju karts nuo kartą, nuo tų visokių uolų, birčia akmenis ir ant kelio čia matos pribrieja tų akmenų. Tai gerai, kad su šalmu esu. Jeigu netyčia ant galvos koksai akmuo kristų, tai išsaugotų gyvybę galbūt. Dabar čia vėl pasėt belia koks kalnas, reik mažinti pavarą. Dar kol kas nelyn, bet jau taip ant ribos viskas kaba. Pradėt lyti po truputį, bet smulkiais tokiais lašiukais, kaip migla tokia krenta. Nežinau. Čia lietpalčia dar tikrai dėl tiek neapsimok mautis. Bus matyti. Kol kas dar biškį paminsiu. Jeigu ką, netoli turiu tą lietpaltį. Per kokias 2 minutės susidėsiu šį. Bet šiaip ant kuprinės reiktų užsidėti tą nesąmonę, kad ten piniginį, pinigai, popieriai kažkiek nesušlaptų. Bet nuo tiek irgi nesušlaps. Pagal tiek, kiek dabar lyn. Lauksiu, kol vos stipriau pradės lyti. Na, o prasidėt griaustiniai, prasidėt žaibai. Nežinau, dar kol kas minam. Bandysim gal rasim kokią degalinę ar kažką. Ar kur nors greitų užlysti. Nes ir vėjas jau stipriai kyla. Ir dar čia man panašu prieš vėją. Reik minti. Tai nėra baisiai smagu. Na, judam kol kas dar. Ieškosim marudas greit stogiuką. Žodžiu, visai normaliai jau čia įsilyn. Bet lietpalčia nesimausiu. Nes nėra nei biški šalta. Toks dušneks yra. Tai tik tais ant kuprinės tą sustoju užsimauti. Nesąmonė. Kad popieriai nesušlaptų. Ir toliau per lietų minu. Myniau. Žiūriu čia. Krūmuose kažkoks namuks. Bet nežinau, čia aš iki jo daičiau. Gal daičiau kažkaip. Galėčiau pabandyti čia truputį palaukti. Bet tai čia skardis toksai biški yra. Ai, tiek to minu, kas čia. Lysiu per krūmus kažkokius. Nėra čia baisus. Nu, šiaip stipriai linda, tai nėra, kad čia kaip vakar ledukais daužytų ir žaibuotų čia man virš gal. Nu, nors žaibuoji, ką tik šuoja belia kokį žaibą. Nežinau, rizikuojam, menam tolyn. Tiek to nelendam niekur. Nebent kažką normaliau rasti. Oho! Pakalbėjus apie kažką normaliau. Kažką normaliau lygtis ir turim. Bandom čia gal įlysti. Į kažkokią pašiūrę. Kas čia, kažin. Nu čia jau padariau. Nu įlindau čia į tą namuką kažkokį. Yra čia kaip ir akmuo kažkoks tipo atsisėsti. Reikia pasižiūrėti tik tais gilačių, kokių nėra čia aplink. Lygtais ne. Nežinau, palauksiu kažkiek truputį. Jeigu praeis lietus, praeis, jeigu nepraeis, minsiu tolyn. Nes mačiau, kad iki to Metsovo liko 16 kilometrų. Tai apie 200 kažkur metrų sukilau.
tai dar kažkur apie 5 arba 5 pm liko. Tai čia realiai vos ne visas tas 15-16 km, kas čia liko į kalną gausis, tai per lietų žaibus čia į kalną minti neskam super smagiai. Tai palauksiu, kad bent jau kažkiek apstotų lyti. Pažiūrėsiu dar ką orų prognozė rodo, žodžiu. Kol kas čia pakimarinsiu truputį, dar 7 daysą turiu vieną suvalgysiu, truputį palsysiu. Lygtais apstoja biški lietus. Kaitinam tolyn. Ne per daugiausiai čia tų kilometrų liko. Tik tais sukilimą biški dar liko. Bet niek, baisaus. Žodžiu, sėdam toliau ir minam. Jau ir pats dangus truputį šviesiau atrodo. Čia va tie debesis, kur buvo užėję lygtais praėję. Dabar čia iš tos pusės debesis. Tokie gražesni atrodo. Gal čia ir spėsiu iki to hotelio. Nu, lyn dar, bet nebe taip stipriai kaip pirmai. Tai per tokį lietų tai tikrai dar galiu minti. Tai žiūrėsim, gal spėsiu iki to hotelio dakaitinti. Kiek čia 16-17 km. Gal nebeužpuls lietus. Matysim. Na vėl atrodo įsilyn, bet čia mažas kažkoks tas debesiuks. Stoju čia. Pabandysim palaukti vėl 5 minutės kokį. Žodžiu, lyn čia pakankamai stipriai. Bet saulė šviečia. Ir dabar pažiūrėjau orus. Dabar yra po 5-10. Ir rodo, kad nuo 7 jau stipriai pradės lyti. Ten 15 mm lietaus. Tai nežinau, jaučiu minu per tokį lietų. Čia viskas, ką žinau. Neprilauksiu, nes paskui, jeigu čia kimarinsiu, lauksiu, kol čia praeis tas lietus, o jis nepraeis ir išlauksiu ten iki 6-7. Kaip rodo, kad dar labiau įsilys, tai, ką žinau, bus gerai. Tai kaitinu per tą lietą ir tiek. Vis tiek saulikį šviečia, nėra tai baisiai, ką žinau. Nu, o lygtais iš viso nebelyn. Reik naudoti sprogikį, kol nelyn, biškį paspausti. Nes nuo 7 rodo, kad jau 90% lietus ir ten apie 15 mm. Tai jau tikrai turėtų lyti. Tai kol dabar dar neblogai čia viskas atrodo, biškį reik išsikrauti. Šio pompa. Reik biškį pasistumti. Buvo čia prieš kokį kilometrą išmetę, kad 16,3 km kalnas ir 700 metrų sukilimą per tą 16,5 km. Tai čia maždaug tiek ir yra iki mano to viešbutuką. Tai čia vieni kalną dabar bus visą laiką. Tai čia pamyniau. Da biškį to greičio padavau. Jaučiu, kad viskas pompa. Tai biškį pasistumsiu kažkiek tais. Paskui vėl reikės minti, kaip jau jausiuos biškį atsigavęs. Žodžiu, čia kur mato tą keliuką, čia taip zigzagais, žodžiu, visą laiką ir varau. Toj parodysiu. Pagal tą žemėlapiuką savo. Taip, iš vien zigzagai čia ir suku ir kylu į kalną. O sukiliams taip ir atrodo. Vien tik į viršų. Nei biškį, lygios vietos nėra. Ir iš pradžių čia laikęs apie 7-8%. Tai ten pradžioj stumtis reikėjo. Nes biškį aštriai tie 8%. Dabar apie 5-6 laikos. Tai ein paminti dar. Tai kol ein minti ir minu. Tik tai spragit čia į akis. Bėga, griauža. Tai biškį bjauriai. Čia reikės man varyti. Tai čia jau tikrai stumiamuks nusimato. Kokį 10-12% čia kalnas. Kaip matau. Pagal taip, kaip kelias eina. Tai Tai reiškia, pamenu iki tol, kol prasidės ten tas, o tau išsistumsiu. Tenais, nežinau, matos, nesimato, 2 mašinas, kur stovo. Tai buvo 2 dideli šunys ant kelią išbėgė, bet nieko, paloja, akim taip nužvelgia mane, prie manęs pačia nebėga. Tai kaip ir viskas okei. Žodžiu, lika 8 km iki hotelio ir apie 300 metrų sukilimą. Tai kylam čia toliau, tai zigzagais turėtumėm jau nebe baisiai ilgai užtrukti.
pasiekti turėtumėm kažkada. Kokiais čia slėniais, kokiais čia kalnais galingais aš važiuoju. Kilometrą aukštį. Gražu. Būtų fainiau, jeigu nebūtų čia pilna tų šunų, tai Graikijai. Ne šiaip Albanijoje jau buvo nemažai tų šunų, bet Graikijoje tai dar daugiau. Bet tai nėra jie kažkokie labai agresyvūs, bet vis tiek, o tokiuose vietose čia kažkur mini, išbėga kokie 2, kaip vilkšuniai, tokie dydžio šunis. Nėra smagu. Ką aš turiu? Vandens iš gertuvės papurkšti jūs ir viskas. Vienintelė apsauga mano. Tai, nežinau, tenais dar toliau matau, kelsim į tą kalną, dar porą tokių vingių ir turėtumėm jau kažkada čia pasiekti tą hotelį. Nu, ne hotelį, o tą Metsovo miestą. Dar ten iki to hotelį nežinau, pažiūrėsim kaip ten kas. Vau, kaip gražu. Bet sustojau ne dėl tų vaizdų, o čia gerimo vandenukai yra šaltinis. Tai einu pasimsiu gertuvę, nes vienoj gertuvėj pusė yra, o kita tuščia. Tai ta, kur tuščia, tą nusipilsiu. Ir varysim damušti čia. Kiek lika? 6 km. Nu jau 2,5 km lika iki Metsovo. Per šiandien jau 1600 metrų sukilimą padariau. Ir nežinau, kiek čia kokį 50-60 ant tarpę kilometrų. Tai buvau čia per kažkurią dieną apie 2000 padaręs. Tai nėra ši diena su daugiausia sukilimą, bet kaip per tiek kilometrų, tai vidutiniškai daugiausiai paėmų sukilimą gavos. Bet nieko jau, beveik baigiam. Greitai eisim ilsėtis. Nu, koks tas ilsėtis? Da jau čia eisiu kažkartais pavalgyti. Štai ir atvykom į Metsovo. Dabar reik varyti iki hoteliuko, nusimaudyti, pasižiūrėti kaip ten kas. Ir tada turbūt eiti kažkur pavalgyti. Nežinau, nebent kokią parduotuvę rasiu, tai gal dar apsiprekinsiu prieš tai. Nu, bus matyti. Taigi, atėjau į hoteliuką. Tualets, dušiuks, lovytės, viską. Turiu stalą, matau šaldytuvuks dar yra kažkoks mažas. Sakė, dar ir balkonis yra. O, ir balkoniuks visai toksai nieka. Į kalnus vaizdas per balkoną. Žodžiu, šauku greitį dušą, nusimaudau ir einu į miestą, nes yra, nežinau, kiek čia dabar tų valandų, tai pasakysiu. Valandų yra po 7:14. Tai jau stipriai valgyti noriu. Tai eisiu kažkur kažką pavalgysiu. Labai norėčiau kažkokią graikišką maistą pavalgyti. Tai kažką tais pavalgysiu. Ir gal dar apsiprekinsiu kažką tais. Tai žodžiu, šauku į dušą ir susimatysim, kažką iš miesto dar pafilmuosiu, nes gražus miestelis visai čia. Na, išėjau toksai kaip ir tradicinis, sakė, čia skaitos, bet toks greitą maistą. Tai pasiėmiau čia kažkokį greitą maistą, bet tipo tradicinis ir aliuką kažkokį pasiėmiau graikišką. Tai žodžiu, pavalgom ir dar eisim, apeisim čia tą miestelį, nes gražus miestelis toksai yra. Apsižiūrėsim, daug čia mačiau visokių suvenyrų, parduotuvių tenais visokių yra, dar kažką, gal kokių suvenyrų rasiu, dar kažką. Nu, matysim, žodžiu, pavalgom ir judam tolyn. Tai va, toks tas miestelis čia. Vos ne visą jau apėjau. Mažas čia jisai yra. Gražių visokių parkelių tokių. Čia dar vienas parkas palipus yra aukščiau. Bet tai ten pilna vaikų visokių bėgioj. Statulas visokias. Medžių gražių visokių yra. Tenais matos bokštas kažkoks su laikrodžiu, su varpais. Tai nežinau, toksai jaukus mažas miestelis atrodo, kalnuose. Gražu. Man patinka kol kas tas miestas. Dar apeisi čia kažkiek. Daug visko su meškom yra, va čia meška kažkokia matos, statula meškos. Nežinau, čia va irgi mašina va su meška. Gal čia meškų yra šituose galuose, reikės pasidomėti paskui grįžus. Žodžiu.
Apeisiu dar ratuką, pažiūrėsiu, gal kažką įdomesnį rasiu. Jeigu nerasiu, tai grįšiu atgal į hotelį. Čia kaip sakiau, kad kažkokie įdomus, gražus medžiai, tai tokie. Iš arčiau čia biškį priėjau. Įdomiai atrodo. Žodžiu, nieko čia daugiau įspūdinga tą miestelį nerandu. Buvau iki parduotuvės nuėjęs. Fantas pasiėmiau, sausainių, dar visokių tokių niekiukų. Po truputį judu link hoteliuką. Turim kiek čia po 8:20. Tai reikia dar truputį pailsėti. Da video paeditinti, nes vakar nieko nedariau su tom. Nežinau, matysim, kaip kas daugiau čia šiandien gausis. Ir čia tas bokštas su varpais, iš arčiau truputį. Čia dar tie medžiai matos. Milijon čia vaikų bėgioja. Bet šiaip gražus miestelis. Gerai, dabar tikrai einu link hotelio. Na tai ką, grįžau į hoteliuką, atsidariau čipsiukų ir einu editinti vidosiką. Tai turim be 12 minučių 9. Tai kokį pusantras valandikės, gal porą valandikių padirbėsiu ir jau čia reikia šokti į lovytę, jau ilsėtis. Taigi, žodžiu, editinu vidosiką. Čia jau kaip ir viskas į pabaigą eina. Nu, koks tas į pabaigą? Viską padariau, bet dar valandą ir 7 minutės rodo, kad čia viską darys, kol iškeps visą tą video. Ir turim 11:30, tai abejoju, ar aš tą valandą ir 7 minutės dar lauksiu. Greičiausiai šoku į lovytę, pradedu po truputį jau eiti miegoti ir paliksiu per naktį, turėtų per naktį pabaigti tą video čia daryti, jeigu nieks nepasiliks, nieks nepakibs. Tai žodžiu, 40 dieną užbaigiam taip ir labanaktis, susitiksim rytoj.